Bušitova krūta su propeleriu. Nu. Kas ten slaptos mašinos? Ne, ten jis tvarko, man. Mm. A šitas ten arklių varomas rūl. Na, jis aš įlipsi nuo faktinus man. Kožo rožai viską. Kas šį kedis? Kas vadinasi mašinį? Paro. Kiek cilindrų? Šešių. Septynių litrų? O, amerikiečiškas. Čia už šią medinę mašiną. Čia amerikietiškas. Chrysleris, nu. Cadillac. Mersis. Šitas savo kėdas automobilis. Čia valdeliai tokias reikės. Kūdžiuosi. Pažiūrėt, jūs taip iš stiklo. Bet čia matai, kad atvažiuoja, matai viską. Šitai panoraminis langas. Tačka be durų, ble. Mercedes'as sukurtas tik man lagaminus važiuotinu. Varom, kad tau tokį reikės. Jo, jo, mentonė šitam pažyminiai. Irgi su medinėm sėdėm. Mhm.
Tuos geriausias. Senovinis nuovinis, jis Lexus'us neįdėjo mačio. Čia dar viršui pilna mašino, ne? Tai sakau, stiklinį panoramą. Čia toks vienintelis. Ir smartus neįdėjo. Bet ant kiekiai čia blizgino tas mašinas. O, ralio mašinas. Formulės. Lietunėlis. Monte Carlo kaip tik. Pežukas. Lančia. Buemsas. Čia jau turbūt naujos kartos. Thank you.